Lietuvos futbolo federacijos prezidento rinkimai, kuriuos laimėjo Julius Kvedaras, nenustebino. Tiesa, išrinkus naująjį prezidentą iškilo daugiau klausimų nei atsakymų. Taip ir liko neaišku, kodėl dabartinis viceprezidentas Liutauras Varanavičius tik paskutinę dieną suprato, kad 12 metų prezidentavimo yra per daug. Arba kodėl, kaip Kvedaras sako, demokratiniais rinkimais paremtoje konferencijoje vykdomojo komiteto sudėty liko daugiau nei pusė federacijos darbuotojų. Jau keletą metų nieko į savo daržą neįsileidžianti federacija naujais įstatais dar labiau apsunkino galimybę pakeisti daugiau nei dešimtmetį dirbančią valdžią. Nes nuo šiol generalinį sekretorių rinks nebe konferencija, o tas pats federacijos darbuotojų sudarytas vykdomasis komitetas. Labą dieną, gerbimieji. Aš esu Julius, kaip visi žinot, Julius Kvedaras. Priklausau futbolo partijai. Visi žinot, kad tikriausiai kiek žaidžiau futbolą, kiek ką treniravau. Ir tikiuosi, kad bendrom pastangom sukūręs naują komandą, žinodama šitą padėtį Lietuvos futbolo, kad tikiuosi, kad mes tikrai sukursime gerą tiek nacionalinę rinktinę, tiek vaikų rinktinės. Ir aš suprantu tik vieną dalyką, ką ir šiandien pasakiau konferencijoje, kad be pagalbos, be komandos aš vienas tai tikrai šito neveiksiu. Sakykit, kas jums trukdė per tuos 12 metų to užsiimti? Mums niekas netrukdė, gerbiamas Budraitį, mums niekas netrukdė. Yra paprastai yra labai sudėtinga finansinė padėtis. Šiais metais mes tikimės, jeigu mums vėl niekas nesukliudys, mes susiradome ne Lietuvoje sponsorius, kurie suprato mūsų šitą visą, kaip mes ruošiamės daryti ir mūsų tą viziją to rinktinės. Jie sutinka finansuoti. Ir be finansavimo, kaip jūs suprantat, kad šito nieko nepadarytum. Jūs atėmėt prieš konferenciją savo kandidatūrą, ar sakykime, vis dėlto kaip galvojat, ar būtumėt turės? Apie pačius rinkimus, ar jums pačiam netrodo, kad truputėlį demokratijos trūkumas, kai ateina tie, kurie lyg ir turėtų būti oponentai, atsiima savo kandidatūras likus 5 minutėm, kiti jau prasidėjus rinkimam. O tai kodėl jūs manęs klausėt? Aš vakar ilgai kalbėjau su Gintu Bobravičiu, jūsų gerbiamas Budraitį, panoramoje 2 valandas su tuo ir aš jam lygiai taip pat sakiau, Gintai, būtų labai malonu, jeigu rytoj tu išdėstytum futbolo visuomeniai, kaip tu įsivaizduoji. Jis man vakar prižadėjo, kad reiškia, šiandien iš ryto jis visą tą išdėstys ir visą tą pasakys. Kodėl jūs manęs to klausite? Jūs jų paklauskite šito, ką jūs turite, aš nežinau, omenyje. Mesgi neturim nei fabrikų Mercedesų, nei BMW, nei šito. Nereikia čia, kaip lietuviai rašo, kad mes geriausiai Afganistane su motociklais išgaudėm talibus. Tai aš klausiu, kaip mes buvom Seime, tai kur jie sėdi, kur tie talibai? Tai jie ten sėdi, šašlyką valgo, suprantu, kažkur tai ramioji toj tokio ir prašo. Tai to nereikia, kai lietuviam, jiem būdinga. Mes geriausi NATO, mes geriausi tom. Jeigu grįžtumėm prie praeitų metų pinigų, kaip taip gavos, kad ponas Varanavičius galvojo, kad buvo 21 milijonas, o jūs galvojat, kad tik 6,5? Ponas Varanavičius galvojo viską teisingai, ponas Budraitis. Šitas pastatas įkainuotas ir jūsų šeimininkas, ponas Romanovas, norėjo pirkti už 15 milijonų. Toleiskim. Mes kitus pinigus skaičiavom, ką mes turime uždirbę taip. Jeigu mes dabar skaičiuojam lygiai taip pat, šitas paskaitas, pastatas, bendras turtas įvertintas nekilnojimo turto 15 milijonų su visom šitom, ką jūs matote. Mūsų stadionas nedabaigtas šiai dienai, grubiai įvertintas taip pat, 2,2 ir dabar jau kai padarėm aikštę dar daugiau, tai tada taip, tu užgyvenai turtą, tu turi tokį. Nereikia tik tai žurnalistais piktis. Jie teisingai rašo, nėra rezultatų, turi tą valgį, turi spręsti vidui tas problemas, kodėl tu nėra rezultatų. Bet jūs pagalvokit, man baltarusai skundžiasi, sako, kaip blogai sulošėt štai sandraugos. Oi, sako, mes tik tai 150 tūkstančių atsirinkom rinkinę. Tai palauk, sako, pas mumis iš viso 6 tūkstančiai vaikų, kur aktyviai žaidžiančių. Tai mes iš viso, jeigu tai paėmus tą mūsų darbą trenerių vaikų, jie stebuklus daro.
Bet tik suprantat, kad... Nedaro, taip, jeigu tiesiai šviesiai, tai nedaro. Nu, nedaro, nu, tai daleiskim, jūs Vilniuje dirbot, jūs galėtumėt irgi pasakyti apskritį, kad kodėl Vilniuje nėra, kodėl Vilniuje tai blogai, kodėl Vilniuje nėra tų iššių, kodėl Vilniuje... Tu tai galėtumėt taip pat vat, kolegom atsakyti. Nu, nu taip... todėl, kad federacija 1000 litų kas mėnesį mokėjo. O kiek turi federacija mokėti? Nu, tai bent jau kažkiek tai turi mokėti, bet tai ne po 2000. Ekrano vartus. Kvedaro kadencija prasidėjo skandalu. Jau pirmose lygos rungtynėse tarp Reo ir Ekrano skirtas visiškai nepagrįstas 11 metrų baudinys, kuris lėmė Ekrano pergalę rezultatu 1-0. To susitikimo inspektorius Gercas Žakas teisėjavimą įvertino aukštų lygių, o Reo treneriai ir žaidėjai negali patikėti, kad antrose rungtynėse iš eilės yra nužudomi. Kitose turo rungtynėse Marijampolė Sūduva 4-1 nugalėjo Tauragės Taurą, Vilniaus Žalgiris 7-0 sutriuškino Klaipėdos Atlantą, Šiauliai 2-1 buvo pranašesni už Pakruojo Kruoją, o Alytaus Dainavos Gargždų Bangos susitikime įvarčių nebuvo pasiekta. Aurimas Budraitis, Vytautas Juknys, Sport 1 žinios plus.